kiekvieno žmogaus gyvenime, kuo daugiau veiklų užsiemėsi, pabandęs, duoda tą tokį bendrą išprusimą. O apie vaikus kalbant, taip pat mokykloje priprasto to ugdymo, ta prasme, neužtenka. Plečiasi vaikų akiratis, daugiau veiklų susipažįsta, giliau į jas gali pasinerti. Vaikui visada trūksta tos platesnės kompetencijos, nes dabar tas gyvenimas toks yra dinamiškas, greitas ir dažnai mums prireikia kažkokių įvairesnių gabumų, patirčių kažkokių, o tą vaikai ir gauna pas mus neformaliam ugdyme. Tiek choreografija, muzika, visokie žaidimai, vaidyba, daug visokių kompetencijų įgyja, kurių negauna bendro lavinimo mokykloje. Lankymas būrelių nėra privalomas, bet tai nereiškia, kad tai yra pažinimas vardan pažinimo. Vis tiek yra kažkokie tai siekiai, jeigu tu eini, tai tu kažką sužinai, vis daugiau, atsiranda tokia patirtis, kuri po to labai reikšminga yra tolimesniam kokybiniam gyvenime. Ir vaikas būna laisvesnis, jis išmoksta bendrauti su savo grupės vaikais, su mokytoju, su suaugusiu. Tai vis tiek nėra toks užsidarimas ir sėdėjimas kabinete. Tai vis tiek veikla yra planuojama ir renginiai, ir išvykos, ir pamatymai, ir plečiasi vaiko akiratis. Neformaliam ugdyme gali būti ir netradicinių, neklasikinių tų, sakykime, užsiėmimų. Savo ilgametės darbo patirties sukūriau tokią naują programą, nepriimtą mokyklose nemokamą to dalyko, tai yra garso dizaino ir didžėjavimo mokinimas. Jį pavadinom didžiai ir garso studiją šią veiklą ir keletą metų bandom su vaikais, vaikams tas patinka, bet dabar žvaigždėmis visi nori būti. Tik aišku, ne visada visi supranta, kad tai yra sunkus ir ilgas kelias ir kad profesionaliai norint išmanyti šią veiklą turi labai daug darbo įdėti, nes mes paliečiam ne tik skaitmeninės technologijas, bet ir analoginės, jas buvo prieš 20 metų, prieš 30 netgi metų. Mano specialybė tai muzikos pedagogika, tai aš jau vienai per kitaip vis tiek visada viską sugretinu su muzika. Ritmo pajautimas, muzikinis kažkoks skonis, kad truputį vaikai mokėtų atsirinkti tą populiariąją muziką, atskirtų nuo tos klasikinės, nuo kuo jinai naudinga, kuo jinai reikšminga. Visi tėveliai, kurie augina vaikus, jie stebi juos, pažįsta juos ir tiesiog gali nukreipti tą vaiką, jeigu jie atseka, kas tam vaikui patinka. Tai yra tokių pavyzdžių, kur mums atrodo labai nereikšmingi dalykai. Mažas vaikas pradeda daužti su virtuvės įrankiais, daužyti per puodus, tai galbūt ir yra užuomazga į kažkokią veiklą garsų, galbūt muzikos, galbūt dainavimo. Jeigu vaikui labai patinka, kai mama lopšinę dainuoja ir jisai galbūt pasirinks tą tokią dainavimo veiklą. Jeigu vaikas yra labai judrus, jam galima parinkti sportinę veiklą. Jeigu ramus, galbūt kažkokia rankdarbių studija. Tėvai vis tiek jaučia tą vaiką. Neformalus ugdymas, aš taip sakyčiau, kad galėtų prasidėti nuo kokių 5 metų. Kadangi vaikas vis tiek eina į darželį, jisai truputėlį susipažįsta su ta buvimo bendruomenėje, būryje tokia. Aš rekomenduočiau susitarti su vaiku dėl laiko. Kad pavyzdžiui, vat, pasirinkau vieną būrelį ir aš jį lankau tam tikrą laiko tarpą. Nes kai vaikas ateina pirmą kartą į užsiėmimą, jis tiesiog negali atsipalaiduoti, jam nauja aplinka, nauji žmonės, jis negali laisvai pabūti ir pajausti, ar tai jam, ar tai ne jam. Ir per pirmą užsiėmimą jis nieko tenai doro ir nenuveiks, tai vyksta vis tiek planingai, palaipsniui ir tą tokį pajautimą, kad man sekasi, kad man patinka, jisai gali pajausti per tam tikrą. Stebi tą aplinką ir kaip pats dirbi su vaikais, visada nori ne tik savo vaikui, bet ir kitiems, tie, kurie ateina pas mus į moksleivių klubą, parinkti patį geriausią tą būrelį ir pačią įdomiausią veiklą, kad tas vaikas tikrai realizuotų save. Kad jis čia jaustųsi patogiai kaip namuose, kad atrastų tų veiklų įvairių ir kurios jam įdomios. Be abejo, pagrindinis tas principas, to neišvegsim šiandieną, yra, kad vaiką atitrauk nuo kompiuterio, kad apskritai iš namų jį išvilioti. Nes
kiekvienas namus turim susikūrę dabar jaukius, šiltus, kompiuteriai, elektronika, televizoriai, viskas patogu, viskas po ranka, šaldytuvas čia pat, saldumynai, tai tos vaikus sudominti iš tikrųjų yra sudėtinga, bet mes, mūsų misija tokia ir yra, mes stengiamės, kad tą vaiką išvilioti iš namų, iš tos patogios, jaukios erdvės, ir mes tą erdvę čia tokią stengiamės kurti, kad tas vaikas jaustųsi kaip mokytojų, kaip lygivertis, draugas, partneris, kad mes su juo per žaidimus, per gerą emociją, per draugiškus santykius kuriam tokį, nu, sakyčiau, bendradarbiavimą netgi ne. Mokinam, bet kartu mes su juo bendradarbiaujam, mes irgi mokytojai mokomės iš vaikų, nes jie irgi pažangūs, jie įvairiapusiški, jie daug ko atneša netgi į mūsų gyvenimą.